Что, ну, Али? Кайря коя, Лияна! Ты тут дешь такое мушей, кайря было потого. Per toli pamuši, Faustai. Tu varykis skambliui, nemuši tai. Faustai, žiūrėk. E, Faustai. Nu, tavęs tik tai čiučiut kamuliukas turi būti nuėjęs. Kokia 20-25 centimetrai. Ramiai, varykitės jūs skambliui, nemuškit. Gerai, gerai, gerai. Gerai, šaunuolį. Nepataikiai? Eik šieno pjauti, Lijana, Lijana. Įmušk. Antras jau toksai įvartis. Atleidi kamuolį, Faustuk, atleidi, atleidi, atleidi. Varykis. Nebuvo. Ar tu matai kaip į vartus? Jo, jo, į vartus įėjo. Čia įėjo į vartus. Ar nematai, pro kurią pusę eina kamuolys? Dabar neįėjo, jo įėjo. Žaidė. Minutė liko. Minutė. Šaunuolį. Oi, gražiai. Šaunuolis, Faust. Nu, šaunuolis. Matai, kaip sustartėjai kamulį. Dar, dar, žaiz, žaiz, žaiz. Dar 20 sekundžių. 20 sekundžių. Paskutinė ataka praktiškai. Faustas laimėjo. Pirma vieta.